Kainos kaip parduotuvėje, o prekės pristatytos į namus. Barbora. Tai Mykolai, papasakok pradžioj, kaip tau sekasi dabar apskritai ir krepšinis ir mokykla? Mokykla gerai sekasi, krepšinis taip pat, nėra ko sunkaus ten krepšinė, dedam pastangų ten daug, mokyklai tas pats galima sakyti. O krepšinį lankai pas Luka Virozerova trenerį, koks šitas yra treneris, kuo jis tau patinka arba nepatinka? Man jisai patinka, jisai fainas, linksmas, kaip padeda visą laiką, kai mums reikia varžybose, patarė, ką reikia patikslinti, padėti gynyboje, kaip gintis taisyklingai. Labai gražus atsiliepimai ir tikėkimės, kad taip Mykolas kalba ir tada, kai čia nėra Luko šalia. Taigi sveiki visi atvykę į SKM podcastą, kurio partneris yra skmshop.lt, elektroninė SKM atributikos parduotuvė. Šiandien, vis pratote, turime du svečius, tai Lukas Virozerovas, sveikas Lukai. Sveiki, sveiki, smagu čia būt. Ir jo auklėtinis yra Mykolas Ralys. Sveikas, Mykolai. Sveiki. Taigi, jau supratote, kad Lukas yra labai geras treneris, kuris moka dirbti su vaikais. Šalia to, Lukas yra labai geras žmogus, kuris dirba su socialiai atsakingais projektais. Su vienais dirba, su kitais galbūt dirba. Ir šiaip pat ir savęs yra įdomi ir dėmesio verta asmenybė. Tai, Lukai, gal pradėkime nuo to, kodėl tau tai yra reikšminga? Jo, tai kažkaip treniruodamas įsitraukiu ir į keletą projektų. Labai gaila iš tikrųjų, kad nepavyksta dabar juose dalyvauti dėl užimtumo, dėl treniruočių vakarais, taip pat studijuoju dar ir sporto magistrą, tai suderinti visas veiklas yra tikras iššūkis, tačiau buvau įsitraukęs į Armino Vareikos projektą Jaunimas gali, bei taip pat specialiosios olimpiados atletų programą, kuri labiau susijusi su vaikais, kurie turi specialių poreikių. Keletą sezonų vedėme jiem treniruotės ir iš tikrųjų man tai yra svarbu, nes man krepšinis visada buvo daugiau nei sportas. Tai yra buvo ne tik tai veikla, kur reikia sportuoti, kur reikia mesti kamuolį krepšį, tai yra veikla, per kurią mes galim labai daug ką išmokti. Ir tai yra veikla, per ką galim tikrai ir daug ką duoti. Aš taip galvoju, kad reikia gyvenime ne tik tai pasimti o ir duoti, bet duodamas aš supratau, kad pas labai daug gavau. Labai paaugau kaip treneris, dirbdamas šiuose projektuose. Nors ir liūdna, kad šį sezoną ten nesu, bet es man labai ramu, nes esu atidavęs vairą tikrai puikiai treneriai Joviliai ir vyksta tie toliau projektai ir treniruotės, tai ketinu užsukti ir iš tikrųjų šiek tiek vėl labiau įsitraukti į tą veiklą, nes tos emocijos, kurias suteikia krepšinis, yra iš tikrųjų wow, nes ateiti į treniruotę, kur vaikai gal neturi tiek daug galimybių sportuoti, kiek turime mes ar ne, ar turi kažkokių tai poreikių, ar autizmo spektro sutrikimų. Ir kai tu matai, kiek krepšinis jiem duoda, kiek įmetimas į krepšį jiem atneša džiaugsmo, tai iš tikrųjų tai labai motyvuoja ir patį trenerį. SKM taip pat yra socialiai atsakinga mokykla ir ten taip pat pritaikai savo žinias ir tobulėjai ir kitus tobulini. SKM dirbi, primink, nuo 2016. Nuo 2016, tai irgi 7 sezonas. Tas sezonas, dabar jau net 8 gal eina. Taip. Taip. Tai ar taip ir įsivaizdavai, kai pradėjai dirbti, kaip dabar, vat, maždaug, kur būsi ir ką veiksi? Visiškai ne, iš tikrųjų, prieš kokius jau dar 10 metų turėjau kitų veiklų ir net negalvojau apie krepšinį, bet trečiam kurse berods kažkaip įsitraukiu į SKM veiklą ir pajutau, kad esu savose rogėse, kad tai man labai patinka. Per tą laiką pabaigiau ir mokslus, ir toliau dabar studijuoju tobulinuos. Ir nebūčiau patikėjęs prieš 10 metų, kad būsiu treneris, bet to ir įdomus gyvenimas. Tai gal po 5 metų vėl būsiu kažkur, kur gal dabar negalėsiu patikėti. Tai jo, turbūt tai. O kai pradėjai SKM dirbti, tai Mykolai buvo vos 2 metukai. O šiandien esame visi 3 kartu ir tuo džiaugiamės. Ar galėtum trumpai pristatyti šį krepšininką? Taip, žinoma, Mykolas Ralys, 2014 metų vienas iš rinktinės žaidėjų, Kojotų komandos, vienas iš vedlių komandos ir kapitonas.
Tikrai dirbantis uoliai per treniruotės, greitas veržlus žaidėjas. Na, apie pačias treniruotės ir patį krepšinį, manau, Mykolas galės papasakoti ir pats. Tai perdodu žodį jam. Taip. Tai, Mykolai, gal gali trumpai irgi papasakot apie savo komandą, kiek pergalių turit, kaip sekasi? Pergalių, tai mes turim daug, gerai sekasi, faina mano komanda, fainas kaip treneris, linksmė mano žaidėjai komandos, paralimėjimų nedaug turim. Manau, galim ir pasiekti didesnį tikslą, ne vien pralimėtų daugiau laimėnėti. Sieksit aukso medalio? Ja. Esi tapęs, mano šaltiniai teigia, kad esi tapęs ir Vilniaus 3-3 čempionu, ar tiesa? Taip. Prieš kiek tai laiko buvo? Neseniai pradėjom rugsėjo pirmą, trys kartus sužaidėm, šį sekmadienį dar bus 3x3 turnyras su Dyčiu Martinoriu ir dar kažkočiu, nežinau vardo. Nežinau, fainas jausmas buvo laimėti 3x3 čempionų, daug pastangų įdėjom. O tėveliai ar palaiko tave, kai tampi čempionų, arba kaip eini žaisti krepšinį? Palaiko visada. Ir kaip pasireiškia tas palaikymas? Palaiko, tai rėkia už mus, linksmina, padeda, kai mums reikia jų pagalbos, pataria, ką reikia daryti tėvai. Ir viskas. O po pergalių kaip dabar yra? Ar vis dar einama valgyti picos ar kažko sveikiau? Sveikiau, varom į TFC mes suvalgyti ten. Nu, čia tikrai sveikiau. O kaip tu, Lukai, šitą klausimą atsakytum? Aš manau, kad reikia mokėti pergalės atšvęsti, viskas tvarkoj po sunkių rungtynių nueit ar į tą greito maisto restoraną kartais, kol tai nėra taisyklė ir kai nėra tai prieš rungtynės, ar ne. O po to manau, kad viskas tvarkoj galima. Tikrai taip. Nes ypač jeigu daug sportuoji, tai tikrai čia nieko blogo kartais pasimėgauti ir tokiu maistu. Viską išsportuoji. O šiaip įdomu, 2014 metų karta, tai dabar yra U10, ar ne, amžiaus grupė. Kaip, Lukai, ugdai šiuos krepšininkus kitaip, negu ugdai, pavyzdžiui, 2016, kai čia dirbti pradėjai? Tai iš tikrųjų, turim formatą, ar ne, naują nuo šių metų, kalbant apie pačias rinktines, kad visada būdavo pirma, antra, trečia, bet tai būdavo pagal pajėgumą. Dabar turime mes dvi pirmas komandas suskirstytas pagal rajonus. Mes esame iš Vilniaus kaip tokia trečia. Kaip dirbu kitaip, iš tikrųjų yra didžiulis skirtumas nuo hobistinės grupės, nes turim panašų lygį. Ir tai yra ypatingai svarbus dalykas, nes na, dirbdamas hobio grupėse tikrai būna labai stiprių vaikų, išsiskiriančių vaikų, bet dažnai ateina ir vaikai, kurie tik ką pradeda sportuoti. Ir tai yra labai gražu, tai yra labai faina, nes reikia įtraukti kuo daugiau vaikų į sportą. Tačiau treniruočių procese yra pakankamai sunku suderinti tiek, kad būtų įdomu ir tiems ir tiems. Ką mes turime su 2014 metais, mes visi esame panašaus lygio ir galim tikrai judėti į priekį pakankamai užtikrintai, galim žaisti ir viens prieš vieną, kiekvienas prieš kiekvieną. Ir tai iš tikrųjų suteikia to šiek tiek lengvumo treneriui. Kokie mano tikslai, galbūt kuo daugiau žaidėjų paruošti į tas pirmasis komandas, kad kuo daugiau žaidėjų jos pasivytų ir ten patektų. Tai čia turbūt būtų mano prioritetas, mano tikslai. Dar įdomu paklausti, kodėl kilo, vėl jums dviem klausimas, kaip kilo SKM Kojotų klubo pavadinimas? Visa mūsų komanda nutarė tą pavadinimą, mums jisai patinka, esam stipri žvėris, kaip sakant. Šis pavadinimas visiems patinka, linksmas toks, visi taip gal mano, kad mes esam stipri, visą laiką laimim. Taip, smagu girdėti. O ką tau reiškia SKM raidės? SKM raidės reiškia sostinės krepšinio mokykla.
Tai sostinės, tai visa Vilniaus krepšinio mokykla, kur žaidžiam krepšinį, mokomės naujų derinių, endofas, backdoras, pasas, kertimas. Dabar mokinimas žais 5-5 ir mokinimas naujų derinių visokiausių, gynybos, kaip mėtyti naujus. Tiesiog viskas naujus dalykus mokinamas. Paklausius Mykolo, kuriam nėra nei 10 metų ir kuris žino, kas yra handoffas, backdooras, tai atrodo, kad tikrai laukia mūsų labai gera ateitis. Ar ne, Lukai? Jo, sutinku, iš tikrųjų. O kaip sakai, galbūt kitaip pateikti klausimą, galbūt kitas pasakytų, kad per anksti mokyti handoffo, backdooro, bet gal kaip tik dabar pats metas, ar ne? Aš manau, kad visko reikia. Manau, kad turi būti treniruočių procese ir kažkiek ir tos taktinės pusės ir kažkiek kažkokia sistema, ar ne? Tai neturėtų būti esminis dalykas, nes vis tiek mes norim išmokti visų pirma ir išdirbti tos įgūdžius, kurie krepšininkam yra svarbus, ar ne, išmokti gerai kamuolį varyti, mokėti mesti krepšį, būti fiziškai stipriems, nes tikrai nemažai dėmesio skiriam ir fiziniam pasirengimui. Bet manau tokie dalykai, kad aikšteliai būtų laisviau žaisti, kad kiekvienas turėtumėm galimybę prasiveržti ir išsidėsti į tam tikrus taškus pozicijas, aš manau, kad tai yra svarbu. Mhm. Taip, ir man tai daro įspūdį. O Lukai, atsiprašau, galbūt ir Mykolo paklausiu, koks patarimas yra esminis, kurį girdi iš Luko lūpų? Gal yra kažkoks vienas patarimas, kurį jis nuola tau tą patį per tą patį sako nuobodžiai? Taip yra, tai yra žaisti drąsiai, nepasiduoti, žaisti taip pat galo, visada mums tai sako, siečiam pergalės visą laiką. Nors ir palaimim nedaug taškų, tai mes pralaimim garbingai bent jau. Stengiamės iki pat galo. Lukai, šis patyrimas atspindi tavo krepšinio filosofiją turbūt? Šiaip labai Mykolas teisingai pasakė. Ir aš, jeigu išgirdęs šitą klausimą, irgi pagalvojau, ką aš dažniausiai sakau, tai būtent ta drąsa žaisti varžybose, kaip ir treniruotės, ne per daug susikaustyti, kaip ir sakė Mykola, žaisti iki galo, užbaigti metimus ar ne, tai yra, manau, kad ir yra pagrindiniai dalykai, kuriuos aš bandau pasakyti per minutės per trūkėlės. Mhm. Ar buvo rungtynių bent jau pačioje pradžioje, kai jauti, kad krepšininkai jaudinasi ir kaip reikia nuimti tą visą įtampą prieš rungtynes? Oi, tikrai taip, labai dažnai. Ir Kartais vaikai labai jau ateina į varžybą susikausti, kartais ir teveliai pernelyg sureikšmina tas rungtynes, ar ne, ir sako, kad būtinai turi laimėti, čia yra labai svarbu, tai kartais iš tikrųjų vaikui reikia ir tiesiog mėgautis krepšiniu. Ir tai nepamiršti, kad tai yra žaidimas, ir žaidimas turi būti smagu, varžybos turi būti smagu, nereikia eiti į tai kaip į kažkokį darbą, būtina parodyti rezultatą čia ir dabar. Manau, kad ir tada, kai tai supranti, kad tai yra žaidimas, kad tai yra fun, tada ir atsiranda tas laisvumas, ir atsiranda ta meilė krepšiniu, ir net rezultatas tampa geresnis. Ir dar nereikia užmiršti, kad varžovo komanda taip pat jaudinasi. Žinau. Mykolai, kaip tau sekasi nuimti tą visą prieš rungtynes ir jaudulį stresą? Aš tai sakau savo mintise, kad mes galim laimėti, nors jie ir turi aukštus, bet jie gal blogai žaidžia. Tai mes vieną kartą žaidom prieš aukštus žaidėjus, tai mes tiesiog apsivarinėdavom lengvai, pasus darėm visokiausius, kertą, endofas, kertimas darom kartais. Endofą labai dažnai kažkaip darom, nežinau kodėl. Paaiškins vėliau treneris kodėl. Pasiaiškins. O Mykolai, tu esi ir komandos, ir kapitonas. Ką tau reiškia šios pareigos ir kas jas įeina? Tai įeina, turi rodyti tiems pavyzdį, kaip teisingai elgtis, teisingus pasus daryti, mėtyti teisyklingai, kad ne visada
tolios trajektorijos, kaip Vincas beveik visada mėta trapakus. Tai dėl to dažniau mus mačina iš pakašės mėti, nes tiesiog daugiau taškų gali penėti ir tikslesnis mėtimas. Turi kažką pridėti, Lukai? Labai teisingai pasakė, iš tikrųjų, viskas teisingai. Ir labai, labai, labai patiko, ką Mykolas pasakė dėl kapitono. Aš manau, kad kapitonas visa toks turėtų būti, ar ne, ar vaikų krepšinė, ar profesionalių krepšinė, rodyti pavyzdį. Tiek elgia, tiek aikšteliai, tiek už aikštelės ribų. Tai kodėl tiek daug pas jūs to hendofo? Labai noriu, kad žaidėjai žaistų drąsiai ir nemušinėtų kamuolį vietoj. Ir mes turim tokią taisyklę, kad arba mes žaidžiam viens prieš vieną, o jeigu mes nežaidžiam viens prieš vieną, mes tada einame į perdavimą hendofo. Tai va, tai turim tokį susitarimą. Tai Mykolas visada irgi šitą puikiai atsimena, jisai žino šitą. Ir jeigu tik tai nesiveržia, jisai eina perduoti kamuolį kitam žaidėjui. Dar yra filosofija tokia gera, kuri man patiko krepšinėje, kad kamuolys vaikšto daug greičiau, negu kai tu jį perduodi, negu tu jį varaisi, ar ne? Taip, žinom. Ir betikslis to, kaip ir mušinėjimas į žemę kamuolio, irgi visiškai neturi prasmės. Taip, taip. Nes tada vienas žaidėjas varosi, o kiti stovi vietoj. Ne? Tai mes norim šitą, kuo mažiau, kad to būtų, nuo mažiau stovėjimo savo taške, kuo daugiau žaidimo, aktyvaus žaidimo, besikeičiant savo vietose. Ne? Gal bandėt kaip Rimas Kurtinaitį žaisti ir be visiško varymo kažkada? Oi, tai šitą aš manau, kad dar šiek tiek vėliau bandysim įgyvendinti. bet reikia būtinai pabandyti. Tikrai taip. Tai dar geriau atskleidžia krepšinio grožį. Lukas Virozerovas dirba Pilaitėje, ten tikrai turi sutelkęs Mustangų bendruomenę. Ar Kojotai taip pat yra Pilaitėje ar kitur? Ne, mes sportuojame Viršuliškėse ir Šeškiniai, dviejose vietose. Pilaitėje sportuoja mano įvairaus amžiaus Mustangai nuo 2009 iki 2015 metų. Tai turim tikrai stiprią bendruomenę, sukūrę su Roku Jankūnu kolegą. Ir tikrai, tikrai labai smagu turėti tokį gerą užnugarį ten. Mhm. Pilaitė ir Viršuliškės, tai galima sakyti šalia, ta pati miesto pusė. Kalbant apie Pilaitę, tai pačiam teko man ten gyventi, tai viską puikiai įsivaizduoju, kai buvo, pavyzdžiui, prieš 15 metų ir kaip yra dabar. Tai papasakok iš savo pusės, kaip ten sekasi gyventi. Vienas iš tankiausių turbūt dabar rajonų Vilniuje. Jo, tai iš tikrųjų svarbus rajonas man, nes ten užaugau. Gyvenau ten iki berods 14 metų, dabar jau gyvenu kitur, bet labai smagu sugrįžti ten kaip treniruoti, nes kiek valandų yra praleista ten krepšinio aikštelėse, stadionuose, tai yra nesuskaičiuojama tiesiog. Ir tas rajonas iš tikrųjų labai pasikeitė, jis yra daug tankesnis, atsikėlė nemažai gyventojų, pasistatė ir naujų mokyklų. Bet iš esmės gyvenimas verda. Ten iš tikrųjų, kas labai gerai, yra fantastiškos sąlygos sportuoti. Turime stadionų, tiek lauko, tiek ir mokyklos, yra net ir ežerai. Tai o tokiam sportininkui, manau, kad tai yra praktiškai idealus rajonas. O kaip tau, Mykolai, tavo rajonas? Man tai mano rajonas, tai irgi fainas. Turim didelį stadioną prie namų. 4 krepšyti tikrai užtektinai, futbolo aikštelė, jeigu norim, galim pažaisti, kvadratą, tinklinį, mokykla faina, arti stadionas prie jo, arti namai. Viskas, ko reikia. Ja. Tai čia būtų Viršuliškėse, taip? Mhm. Lukai, tu dirbi ir Skills Academy projekte. Ir kaip pavyksta taip plačiai užsimotis? Atrodo, kad pradėjai nuo masiškumo, dabar eini link meistriškumo. Ir kaip nepamesti fokuso, kur tu nori eiti? Mhm. Aš manau, kad Skills Academy žiauriai daug duoda man. Tikrai atsakingai ruošiuos treniruotėm. Mes ten sportuojam labai mažom grupėm, tai labiau individualios treniruotės. Ir tikrai besiruošdamas treniruotėm labai daug ir video žiūriu. Bandau atrasti judesius, ką mes galim išmokti, nes su vaikais, kaip tai padaryti, ir tai duoda man labai daug kaip treneriui. Labai tikiuosi, kad tai padeda ir žaidėjams,
Mes dažniausiai dirbam sekmadieniais, turim tokias kaip papildomas treniruotės. Tai manau, kad tuos, tai, ką mes išmokstam per jas, tikrai galima pritaikyti ir treniruotėse, SKM'e ir varžybose. Ir šiek tiek patobulėjom, žengiam bent jau mažą žingsnelį į priekį. O to Mykolai ir teko atėti į Skills Academy treniruotės? Dar ne. Dar per anksti? Jo. O nuo kada galima bus ateiti, Lukai? Aš manau, kad galima jau ir dabar, tai tikrai kviečiu. Kviečiu prisijungti, turim įvairių amžiaus grupių, tiek, nu, man atrodo, 2-15 metų sportuojam. Tai tikrai irgi ir žiūrovams, jeigu tik tai norite pasitobulinti, tikrai drąsiai ateikit, padirbėsim ir manau, kad puikiai laiką praleisim. Ar geriau lankyti pas tą patį trenerį, ar geriau kaip tik pakeisti, kad būtų kažkas kito? Aš manau, kad karts nuo karto labai gerai ir pabūti pas kitus trenerius. Aš asmeniškai susiduriu su problema tik tai šį sezoną, nes turėjau tokią tradiciją kartą per savaitę ar kartą per 2 savaites pats apsilankyti pas vieną iš trenerių SKM'e. Kartais pas Karolį Čyžių, kartais pas kitus trenerius pasižiūrėti tiesiog, kaip jie veda treniruoti. Ir tai labai daug davė man kaip treneriui. Tiek nuo pratimų, tiek nuo kaip bendraujama yra su vaikais. Ir manau, kad žaidėjams irgi tai yra svarbu. Kiekvienas treneris kažką iš savęs gali šiek tiek duoti, kažką atnešti, kažkokį ar patarimą pasakyti, ar kažkokį tai parodyti pratimą. Tai manau, kad tai yra pliusas. Tai yra tikrai, taip, gali būti nauda. Tai, Mykolai, kada tavęs lauksime? Jau greit sulauksime? Ar jau kitais metais, pavyzdžiui? Manau, kad greitai ateisiu ten ir bandysiu žaisti, treniruotis, naujus triukus mokintis. Tikrai geri treneriai. Ir Gronskis Arvydas, tituluotas Lietuvos ryto treneris, kur dirbo daug metų su Rimu Kurtinaičiu. Ir Luko minėti treneriai, tai tikrai projektas, kuris orientuotas į profesionalumą, tačiau, aišku, viskas prasideda nuo masiškumo ir Vitoron Kids. Taigi, Mykolai, galbūt papasakok pačias geriausias savo rungtynes, kurias iki šiol esi žaidęs. Su treneriu pirmas varžybas buvo linksma žaist faino. Su naujo komanda jau pabandyti pažaist varžybas. Buvo įdomu. Prie Balto tilto su savo senesniu treneriu buvo irgi linksma daug kartų. Daug kartų ir kvietė ten mane žaist. 3x3 NBA mokykloje buvo irgi žaisti. Antrą vietą buvom paėmę su Dyčiu Martinoliu. Ir mano tik tiek linksmos rungtynės buvo fainos. Labai daug rungtynių gerų. O atsimeni, kada pelnės buvo taškų daugiausiai, pavyzdžiui? Atsimenu prie Baltojo tilto 15 taškų buvo pelnės. Tai per trumpą laiko tarpą reiktų akcentuoti, turbūt, nes tris labai trumpai. Dėl to šis pasikimas tikrai yra įspūdingas. Ir, Mykolai, o kažką dar lankai be krepšinio būrelio? Ne, man tik tai krepšinis labai patinka. Kiek kartų per savaitę treniruotė žaidžiat? 4. Užtenka ar dar norėtųsi? Dar. Taip. Na ką, Lukai, SKM dirb, kaip minėjau, nuo 2016. Mykolas jau atsakė, kam reiškia SKM'as, ką tau reiškia SKM'as ir ar jame vis dar gali realizuoti save? Tai, kaip ir minėjau pokalbio pradžioj, man krepšinis yra daugiau nei sportas ir jaučiu, kad SKM'ui taip pat. Ir ta pridėtinė vertė, kurią kuria sostinės krepšinio mokykla, yra tikrai svarbi tiek, manau, teveliams, tiek ir patiem krepšininkams, nes tai nėra tik tai būrelis, kur vaikas ateina pasportuoti ir šiek tiek išmokti, na, kažkokius tai įgūdžius krepšinio. Tai yra ir žygiai, ir renginiai, ir Vitoron Kids čempionatas, ar ne, ir dabar bendruomenės. Bendruomenės iš viso, manau, yra labai geras dalykas, nes turim Pilaitės Mustangus, ar ne, kiekvienas rajonas irgi turi savo komandą, kuri, na, tai nebūna tik krepšinis, ar ne, mes ir darom įvairius renginius. Ir tai iš tikrųjų traukia ir tos vertybės, mano vertybės ir sostinės krepšinio mokyklos vertybės, manau, kad jos yra panašios ir tikrai labai malonu čia dirbti dėl to. Kitas dalykas, labai stiprus tai ir trenerių kolektyvas, stipri bendruomenė, charizmatiški vadovai,
Tai yra pagrindiniai dalykai, kas žavi ir dėl ko smagu čia būti. Tikrai labai smagu matyti besiplečiančią ir Pilates Mustango bendruomenę ir kitas bendruomenės, visas jas rasite ir Facebook tinkle. Tik kviečiame prisijungti, tikrai daug renginių, aktyvios šeimos, viskas labai smagu ir prasminga. Mykolai, einant pokalbį į pabaigą, šį podcastą vis tiek žiūrės ir tavo komanda, ir draugai, ir jų teveliai, jų šeimos nariai. Ką norėtum jiems perduoti? Aš norėčiau perduoti jiems, kad jiems sektųsi gerai krepšinėje, daug gerų taškų pelnytų, žaistų komandiškai, sektųsi jiems varžybose, kad daug pergalių pelnytų, nežin gerų kitų dienų. O ko linki Lukui? Lukui linkiu, tai kad būtų geras treneris labai, linksmas, daug ko mokėtų ir pats, ir būtų linksmas. Labai geras palinkėjimas, ar ne, Lukai? Oi, taip, linksmai reikia būti. Tas pas klausimas tau, ko palinkėtum Mykolui ir viskai ir visai SKM bendruomeniai? Mykolui palinkėsiu toliau tobulėti treniruotėse, uoliai dirbti, patekti ir į pagrindinę SKM 2014 metų komandą, visai SKM bendruomeniai. Palinkėsiu tęsti labai gerą darbą, įdėti į priekį ir visiems, kurie žiūri šį podcastą, prisijungti, pabandyti ir treniruotis, ar ne, kas dar svarsto. Tai labai smagu, kad SKM įtraukia daug vaikų, masiškumą ar ne, išlaiko ir tuo pačiu išlaiko tikrai gerą lygį. Tai. O Pilaitė dar būtų, jeigu kas nors nori, laisva vietelė? Manau, kad surasim. Nors ir tankų dar kažkaip. Taip, kaip nors surasim. Taip, ačiū labai, primenu, tai buvo Lukas Virozerovas ir Mykolas Ralys ir podcastas, kurį remia skmshop.lt. Iki kitų pasimatymų. Iki. Iki.